Sveiki, čia Simas, kadangi paskutiniu metu labai lėtai stumėsi darbai, kaip pavyzdžiui, Diknikum retrospektyva, kuriam reikia daug darbo, kaip internete ieškoti informacijos, skaityti, lyginti ir taip toliau, tai galvoju, reikia padaryti trumpesnius video įrašus, pavyzdžiui, kaip mini apžvalgas ar komentavimas, ar kažkas tokio, kurie užima mažiau laiko daryti. Žodžiu, tiesiog sakysiu, kas man patiko ir nepatiko. Ir tai išnekėsiu pagal mažiau pasirašytą tekstą ar pusiau pasirašytą. Na, žiūrėsim kaip gausis. Taigi, Alan Wake. Pirma, kas patiko. Visų pirmojo man labiausiai patiko atmosfera. Jinai iškart įtraukė pačioje žaidimo pradžioje. Paslaptingi miškai, kalnai, ta tamsa. Ir net kartais kokius kraupuliukus pajusdavau žaisdamas šį žaidimą. Ir taip pamaniau, ei, tikrai neblogai, turint omeny, kad tai psichologinis siaubo žaidimas, kuriame nėra nei ten nei kraujo, nei ten ir sakiam, mėsom, žarnom, viskas aptaškyta, sienos, lubos. Ir tai buvo labai šaunu. Toliau, istorija. Žaidimo istorija man pradžioje patiko, iškart įtraukė, atrodo įdomi, bet kuo toliau to... Tuo daugiau man kažkaip per daug nesamauninga pasirodė, nes kažkaip per daug fantazijos, nebuvo kažkaip balanso tarp realybės ir fantazijos, tos samsos ir kitko. Gal tiesiog čia toks skonio reikalas, bet kažkaip per daug nesuprasdavau tos istorijos, ar tiesiog gal po pusės žaidimo ar žaidimo galėti jau tingiau ten gilintis. Kas kitka? Personažai, kas irgi kartais erzina, turi nuomenį, kad jie stereotipiški. Gal stereotipiškumas netrukdo, bet gal daugiau trukdo tas įgarsinimas. Jis nėra blogas, bet gal tiesiog jaučiasi, gal taip tyčia gal įgarsinta yra, tiesiog nežinau. Pavyzdžiui, yra ten padavėja fanė, kuri labai kyri, dar įkyresnis draugėlis Barry. Toks durnelis irgi, bet ištikimas draugas ir aišku dingusi žmona. Pat kas mano manimų gelbėja žaidimą, tai yra jos kūrybiškas perteikimas. Man jokiam kitam žaidime neteko pamatyti taip įdomiai perteikto, padaryto. Taip pat yra pilna visokių užuominų, aliuzijų į popkultūrą. Pavyzdžiui, kaip rašytojai Stephenas Kingas, kadangi pas žaidimo pagrindinis personažas yra rašytojas, taip pat užuominų visokius senus filmus, pavyzdžiui, Alfredo Hitchcocko Varnas, ar koks ten yra, taip pat The Twilight Zone, apie seną gerą serialą, jis nieko neturi bendro su tais geiškais vampyrais, tai, pavyzdžiui, tas istorijas išgirsti Twilight Zone, jame žaidime pervadinta į Night Springs, atrodo. Ten yra kaip siaubo trumpas istorijos. Ir kai yra skiriamasis remedy suomių firmos ženklas, kaip ir Max Payne'ose ten būdavo irgi visokių istorijų. Pavyzdžiui, antrame Max Payne dalyje ten buvo pirmos dalies parodija, ten kur kažkoks juočkis irgi juokingai pasakoja, kad ten jo šeimą nužudė, žmona, vaikus, jis ten irgi ten filosofiškai ten perfrazuoja Maxo Payne'o ten frazės, aš ten žiūriu juodą dangų, kažką myžu į balą, kažkas tokio, kiek atsimenu. Ir tai yra tai gan šaunu, kurie suprasi ir surastas užuominas tikrai patiks. Ir toliau eina žaidimo eiga. Tai kadangi žaidime vyruoja tamsos ir šviesos tema, tai tamsa tavo priešė, o šviesa tavo draugė. Taigi, kadangi priešai būna užvaldyti tamsos, jie pirma reikia nuo jų ten tą šviesą nuvaryti, tada juos galiu sušaudyti. Taip pat po keliu galiu ten rasti granatų, tie tiksliau flashbangų tų, kur apakina tų flare gun, nepamanau kaip dabar lietuviškai verčios flares ir panašiai.
Taip pat jame žaidime pilna Energizer baterijų. Toks jausmas, kad kažkokia čia reklama padarė. Ir šnekant apie kovas, taigi galėjo padaryti kovos mechaniką kaip nors įdomiau, nes tikrai gan trūksta įvairovės. Nes priešai tikrai yra neįdomus, ne, turbūt nepanu, kada žaidime tai man tai buvo, būtų trukdė priešininkai. Tu visą laiką kovoji su kažkokiais rednikais, kaimiečiais, fermeriais, dar kažkokiais durniais ir tikrai neįdomus jie. Dar žaidime pasitaiko tamsos apsėsti kokie nors traktoriai, garvežiai. Kas čia dar? Taip vienu metu buvau tvarte, žiūriu, yra kombainas. Aš galvoju, nejaugi jie rimtai? Ir pasirodo rimtai, aš nežinau, juokti savo verkti. Pradžioje juokindavo, o dabar... kas čia dar? Kaip ir viskas, ko galėjo priešininkus tikrai padaryti. Čia gal didžiausias žaidimo minusas, galiu sakyti tikrai. Ir nes tokie priešininkai tikrai gan greit nusibodo, nes pamatai, nori bėgti šviesą, nori bėgti šviesą, nes kartais neapsimoks aš kovoti su jais, nes kai kuriuose vietose priešininkai tiesiog atsiranda ir atsiranda, tai jeigu matai šviesą, tai stengiasi ją bėgti. Gerai, kas toliau? Taip pat yra vietų, kur pakeičia žaidimo tempą, pavyzdžiui, kur reikia daugiau patyrinėti, pamendrauti su žmonėmis. Bet kitas didžiausias minusas būtų, kodėl tai iš karto nebuvo. Nes pradžioje, kurie ten daug žadėjo, kad ten bus sandbox stiliaus žaidimas, ten daug tyrinėjimo ir panašiai, žaidimas gan tikrai linijinis ir mažai tyrinėjimo. Jeigu ten daugiau patrinėjai, tai dažniausiai randi kulkas ir panašiai, jau tų kulkų dažniausiai ir reikia. Kas dar? Grafika. Taip, grafika yra tikrai pagerėjus nuo Xbox'o versijos, savo prigimtinės versijos. Taigi, portas tikrai gerai padarytas, esu grįjęs, kurių kompiuteriai yra silpnesni, žaidimas tikrai neblogai veikia. Jeigu įsirašai patchus, žaidimas dar geriau veikia ir gražiau atrodo ir sklandžiau eina ir taip toliau. Kad pajusimėt skirtumą, aš taip pat įmėsiu grafikos palyginimo video, kur PC ir Xbox versijos. Ir matote, žinai, žymiai geriau atrodo, nebe taip blankiai, apšvietimas geresnis ir taip toliau. Turim omeny, kad jame pilna žaidime, kai kovoji su šviesa prieš priešus, tai šviesos efektai tikrai gražiai padaryti. Kaip pagalvoju, mat, ta šviesa priminė obskur žaidimą, nes prieš monstrus irgi ten maždaug kovoji su šviesa, kuriai susilpina priešus. Visai nieko žaidimas, kiek paunu, buvo bent pirmoji dalis. Ir galiausiai... Kas čia dar eitų? Garsai. Garsai. Na, įgarsinimas būtų visai nieko personažų, bet kartais jis jaučiasi gan nenatūraliai, kai kurio personažo atrodo dirbtinai, kartais netinka ar tiesiog skamba šiaip sau. Gal turbūt kartais tas stereotipiškumas trukdo personažų, vienas įkyruolis, vieną ten išgelbė reikia, ten ir bla bla bla. Ir galiausiai kokie mano nuomonė apie žaidimą, galiu pasakyti, kad tikrai yra per daug išgirtas, aš jam tikrai neduočiau nei 9, nei 8. Nu gal duočiau 8 su geležinkeliu, liaudiškai tariant, su minusu. Nes žaidimo pabaigoje tikrai tie rednikai užknisdavo žiauriai, pamatai toks, vargė, negali ką nors. Mes naujo, kitokio tipo priešininką, ne kažkokį vieną greitą redniką, vieną ten su benzopjuklų redniką, dar kažkokį. Taigi, kadangi čia mano asmeninė nuomonė, tai nesaptykite savęs žaisti šitą žaidimą ar bent pabandyti.
Jeigu man nepatiko, ne, nesakau, kad žiauriai nepatiko, bet truputį žaidimas nuvylė, nes tikėjausi daugiau. O man Max Payne žaidimai tikrai paliko didesnį įspūdį, nors aš juos seniai žaidžiau, tikrai daugiau kažką pamenu. Taigi, tiek šiam kartui, turbūt dar padarysiu apie Devil May Cry ketvirtą dalį. Kaip pirmusius įspūdžius, tik daugiau išsakysiu nuomonę, ką manau, kas patiko ir nepatiko, nes neseniai pradėjau žaisti, kiek tik perėjau 6 misijas, taigi laukite kitų mano video įrašų. Iki!